Sekanti mūsų tema – atejūnų nusikalstamumas Vokietijoje. Šitoje vietoje reik pasakyti, kad pagarsėjęs grafiti vandalizmo fanas Mark Adam Harold, net dviprasmiška asmenybė, vadinkim, išreiškia abejonę, ar mes pakalbėsim apie tai, kad kažkoks lietuvis vakarų šaly... Ne, Anglijoje. Anglijoje vakarų šaly prižudė ten kažką. Ne, jis bandė žaginti aštuonias moteris, jeigu aš teisingai supratau. Ir kad mes tikrai neišdrysim apie tai šnekė. Algi, prieš kokius 9 metus mane pakvietė sudalyvauti diskusijoje. Ten buvo tiesa apie čigonus ir čigonų nusikalstamumą. Šitas Europos komisijos atstovybė Lietuvoje. Ir ten diskusijos metu, kai aš aiškinau, jog kaip mes turim teisę išmesti, supranti visokus nusikalstamumus darančius, taip ir kitus gali, ten tos progresyvos panelės pradėjo šaukti maždaug, tipo anglai gali išmesti lietuvius, kurie nusikaltimus daro? Tai sakau, aišku, be abejo. Turi išmesti. Tai jeigu šoks tai lietuvius, supranti, ten Anglijoje prisidirbo, tai už pakarpos, supranti. Baltas krikščionis. Taip, tai koks skirtumas? Tai ten Haroldas, turiu menį, kad ten baltasis krikščionis, kurio mes tikrai neliesim. Jis kretinas yra. Mes tą žinom. Kalba eina apie nusikaltėlį, užsienietį. Jeigu lietuvis atvažiavo į Angliją, daro ten nusikaltimus, tai Britų policija ima jų už pakarpos, supranti. Aišku, pas save nuteisė, paskui skambina į Lietuvą ir sako, vyrai, pasiimkit šitą. Mes jam davėm 8 metus, supranti, jeigu pas jūs ten atsėdė Lukiškių Rusijų, tiesa Lukiškės dabar uždarytos, nu tai tegul praviniškas ir taškas. Tai yra vienintelis būdas, supranti, bet koks užsienietis, kuris daro nusikaltimus svečioje šalyje, turi susitaikyti su mintimi, kad jį paims policija už pakarpos ir gražins iš ten, iš kuris atėjęs. Ar tai būtų lietuvis Anglijoje, ar tai būtų lietuvis Norvegijoje, ar tai būtų, supranti, Norvegas Lietuvoje. Arba Norvegas Lietuvoje, supranti. Bet va, supranti, kai už kalbą atina apie musulmoną, supranti, iš Šiaurės Afrikos ar artimųjų rytų Vokietijoje, tai gaunasi atvirkščiai. Čia, žinai, kaip buvo prieš turbūt kokias 3 savaitės, nu, ta prasme, mėnesio bėgyje. Vokietijos federalinė policija Bundeskriminalamt paskelbė ataskaitą, kaip per 3 metų, nuo 15 iki 18 metų, kito nusikalstamumo įtaką, kokią padarė va, šita atejūnų banga. Vat, būtent atejūnų, nes vokiečiai jie savo kalbą gerbė, ten visokių tarptautinių migrantų terminų nenaudoja. Illegal aliens nenaudoja. Jie parašė Zuwanderer. Zuwanderer tai yra atejūnas. Atejūnų įtaką nusikalstamumui Vokietijoje. Ir nors yra oficialus raportas, bet jisai iš karto įgijo tokį pusiau legalų status, aš taip sakyčiau, nes va čia aš įdedu, tiesiog mes įdedam screenshotą iš vieno AFD, tai yra alternatyvo Vokietijai politiko Facebook'o, kuriame jisai apibendrindamas šitą vat, Bundeskriminalamto raportą parašė tiesiog bendrus skaičius. Tai yra žmogžudyščių kiekis išaugo nuo 122 iki 430, tai yra padidėjo 3,5 karto. Seksualiniai nusikaltimai nuo 848 iki 6046, tai yra augimas 7 kartus. Kūno sužalojimai išaugo nuo 18,5 tūkstančio iki 73 tūkstančių, tai yra išaugo 4 kartus. Ir parašė, Danke Merkel. Aš užėjau į tą puslapį po poros savaičių, tam, kad susirasti šitą įrašą. Įrašas jau buvo iš Facebook'o pašalintas. Nes, nu, negalima. O juk, supranti, na, iš tikrųjų, jeigu imant apibendrinančiai, tai vadinasi, per 3 metų Vokietijoje, būtent šitų atejūnų dėka, bendras visų rūšių nusikalstamų lygis išaugo 17%. Algi, tu įsivaizduoji, ką tai reiškia, kad per 3 metus išaugo 17% nusikalstamumas. Bet jeigu tau kas nors pasakytų, kad čia atejūnai nepriekočia, tiesiog vokiečiai tapo staiga labai blogesni. Na, mes sudėsim... Ką tu jam pasakysi tada? Algi, tai aš tiesiog duosiu pažiūrėti lenteles. Gerai. Iš tada, kur labai aiškiai skirta, tai yra bendras nusikalstamumo dydis,
tai yra kur, ir atskrai išdėta, supranti, šitų atėjūnų. Ir matos, kad bendras nusikalstamumo dydis per tuos metus augo lygiai to procentu, kuriuo augo atėjūnų nusikalstamumas. Tiesiogiai koreliuoja. Tai yra, vokiečiai kaip vidutiniškai nekeitė savo požiūrių nusikaltimus, tai yra, kiek darė, tiek ir daro, bet atėjo banga, kuri prisidėjo, ir tu įsivaizduoji policijai, supranti, šeštadaliu išaugantis įvairių nusikaltimų skaičius, nu, tai yra tu šakės, nu, tai jie fiziškai susitvarkyti nebeįmanoma. Taip. Vat, ir dar vienas dalykas yra bjaurus. Aš taip atsiprašau, dabar vėlgi, kaip ir praeitoje laidoje, pastoviu, žiūrėsiu į telefoną ir skaitysiu iš lentelių. Nes jis turi telefoną dabar. Tai yra, vienu žodžiu, atėjūnų įvairių rūšių nusikaltimų, tai yra pradedant užpuolimais gatvėje, kišenvagystėmis, parduotuvių plėšimų, žaginimais, žmogžudystėmis, kur man sumetus, aukomis tapo 102 tūkstančiai žmonių. Iš jų 46 tūkstančių vokiečiai, tai yra, čia kalba apie 18 metus, tai yra 20 procentų daugiau negu 17 metais. Įsivaizduoju, pavyzdžiui, vat, tai yra 102 tūkstančiai vokiečių pernai metais, buvo įsiprašau, 46 tūkstančiai vokiečių tapo atėjūnų nusikaltimo aukomis. Tai yra tų žmonių, kuriuos jie priimė, ten tas mes maždaug mūsų willkommens kultūr, tai yra prie, šito atvirumo, prieimimo svečių ir panašiai, tai vat atsilyginimas šitiem. Nu, nužudyta 230 vokiečių, čia tik tai tie, kurie išaiškinti, tai turime galvoj realiai tai daugiau. Na ir dar vienas, čia mes dėsim statistiką į ekraną, jūs viską, kas norės galės pasimatyti, kas nori galės įsiųsti patį Bundeskriminalamt raportą, jis yra internete, jis yra viešas, bet tiesiog pagrindė, iš kur labiausiai augo nusikaltėlių kiekis. Pagrindė dabar siautėje Šiaurės Afrika, netgi vokiečių policija turi tokį terminą NAFRI, Nordafrikaner. Tai, nu aišku, Sirija. Romelio korpusas. Nu jo. Aišku, Sirai taip, Afganistanai taip irgi augo, bet pagrindė Gambija, šitas Marokas, Gvinėja, Somalis ir kaip būtų keista Turkija. Bet Turkija, bet prekyba narkotikais. O jie pradėjo masiškai narkotikais prekiauti. O šiaip tai, vat, vokiečiai turi tokius įdomus apibūdinimus nusikaltimų, pavyzdžiui, nusikaltimai prieš lytinio apsisprendimo teisę. Kas yra? Tai iš esmės, nu, tai yra seksualinis priekabiavimas, taip gražiai pavadintos. Bet tai gražus pavadinimas, tai yra, nu, reikia suprasti, kad asmuo turi teisę apsispręsti, nori jisai turėti lytinius santykius ar ne. Tai vat, jeigu kažkas įvykdo lytinį šiai yra ir siūlymas panelę einam kukų ir baigiant žaginimu, žinai, tas apima. Tai yra nusikaltimas prieš lytinio apsisprendimo teisę. Tai yra augimas, jeigu 14 metais tokių buvo viso labo 950, tai 18 metais jau 6 tūkstančiai. Okay. Ir čia turime galvoj vien tik tai būtent apie šito atėjų nusikaltimus. Čia ne, vokiečiai eina atskirą eilutę. Arba jeigu tu pažiūrėsi, va, tiesiog, matai, va, stulpelis. Šitas va, juodas yra bendrieji nusikaltimai, bendras skaičius. Ir va, matai, va, augimas, ta šviesiai mėlyna, supranti, va, tai būtent nafriai ir visi kiti. Tai yra visi augimai eina būtent jų dėka. To atšlagas arba nužudimai ir pasikėsinimai nužudyti. Tai jau minėjom, supranti, 335 augimas. Nužudimai grini, supranti, 105 per metus augimas penktadaliu. Per metus penktadaliu išaugo. Nu ir toliau savo skaičiai yra baisus. Ir kas yra įdomiausia, praeitą savaitę Angela Merkel, kuri buvo eilinį kartą paklausta, ar jinai nesigairi dėl to, kad jinai prikvietė visą šitą gaują, 1,5 milijono per 1,5 metų. Jis pasakė, ne. Vat aš nežinau, ar jinai jau iš tikrųjų, supranti, yra vaikštantis lavonas. Demencija. Klausyk, nu, tu, žiūrėk, vat, Nausėda pas ją buvo, kai nuskrydęs, o jinai priminėjo Nausėdą sėdėdama. Yra. Nu, tai reiškia, jinai nebepastovi.
O po atostogų, kurie garantuotai gydė. Vesmė, kaip anksčiau nebūdavo prieimimai, kad jinai... Ai, rašė, kad jinai turėjo nevaldomą drebulį. Taip, teisingai. Pirmą kartą, kai nutiko, tai sakė, kad čia ai, tipo pasėdė hidratacija įvyko. Mm. Antrą kartą, kad ten, nu, kažkokia tai kiti dalykai. Tada jinai išėjo mėnesio atostogų, jeigu man jie pagydė, ir išėjo iš atostogų, priėmė Nausėdą, ir visas garbės sargybos paradas ir kitos ceremonijos, kur laukė vyko, o sėdėjo ant kėdučių, nebepastu. O tu ieškaisi kėdės Facebook'e? Aš Facebook'e ieškau kėdės. Ne, bet argi klausyk, nu, aš rimtai manau, kad jinai turi problemų ne tik su fizinė sveikata. Aš sutinku, aš apskritai man yra keista ir dėja Putinas buvo teisus, sakydamas, kad ko jūs čia pykstat ant manęs, kad aš jau čia 18 ar 20 metų valdžioj, kai Merkel yra beveik tiek pat. Nu, taip, daugiau už jį, ne anksčiau už jį atėjo valdžiai. Čia yra kažkokia anomalija. Ne, klausyk, Algi, o čia dar to vienas dalykas grįžtant prie kalbos apie demokratiją ir respubliką. Juk esminės demokratinės respublikos principas yra, kad pirmieji asmenys nulat keičiasi. Taip. Ir jeigu yra sukuriama sistema, kuri formaliai yra demokratinė, bet realiai mes matom, kad vienas ir tas pats politikas laikosi valdžioje 20 metų, atsiprašau, čia nebe respublika. Čia yra kvazimonarchija. Mhm. Ir vėlgi tas dalykas tam, kad išlaikyti Merkelio valdžioje, vadinasi, susivienijęs taiga dvi partijos, kuris 50-mečius buvo visiškai oponentui, tai yra socialdemokratai ir krikščionis demokratai. Ir paima kartu sudaro koaliciją tam, kad išlaikyti valdžioje Angelą Merkelį. Atsiprašau, tai vadinasi, čia yra pas natūraliausias autoritarinis režimas. Švelnus, gražus, apmaskuotas, supranti, visom kalbom apie demokratiją, visom ceremonialas, rinkimų ir kas tik tai nori, bet už ką tu bebalsuosi Vokietijoje, to vis tiek išrinks Merkel. Bet jeigu mes labai žiūrėsim priekabiai, jinaigi nėra pirmas asmo. Pirmas asmo pas jos yra vis dėlto prezidentas. Ne, prezidentas yra antras asmo ir... Bet kalbų grinai formaliai. Prezidentas ir prezidentas? Tai yra tiek paradinė funkcija, supranti, kad netgi Nausėda, kuris būdamas prezidentu Lietuvos nuskrenda į Vokietiją, pirmiausiai susitinka su Merkel, būtent pas Merkel visas tas gražus valstybinis priėmimas, o jau kitą dieną jis eina į svečius pas prezidentą Vokietijos. Mhm. Čia jisai netgi tokiam lygiai. Pavyzdžiui, Estijoje, kur prezidentė irgi yra formali, bet ten vis tiek, kai atvyksta svečiai iš užsienio, pirmiausia pas prezidentė eina, taip. Pas premjerą paskui. Taip. O Vokietijoje net iki tokio lygio, kad Angela Merkel yra numer 1 ir viskas. Gerai, grįžkim prie šitų nelabai malonių skaičių. Na. Kuo visa tai baigsis? Algi, aš norėčiau, kad tai baigtųsi ne taip, kaip aš galvoju. Nes vokiečiai jau turi patirties, supranti, naikinant... Tai vat aš lygiai tą patį norėjau pasakyti, jie labai greit gali prisimti savo know-how, kaip užsikūrė krematoriumai. Būtent.